Labą dieną, esu Valdas Balčiūnas, UAB Kony Gangus direktorius. Šiandien esame Šilutės rajone. Vyksta kukurūzų siloso presavimas. Auginame 800 galvų Aberdino angusų mėsinių galvijų. Todėl mums silosavimas yra labai aktualus. Kuo mums patogus yra agrotekos paslauga, yra tuo, kad mums nereikėjo investuoti į tranšėjas. O mūsų specifika yra tokia, kad ūkis yra išsibarstęs ir negalime turėti gyvulių vienoje vietoje, todėl rulonų transportavimas yra labai patogus, skirtingai nuo tranšėjų. Tai va, per šias dienas supresuosime apie 50 hektarų kukurūzų. Ir na, tai jau yra treti metai, kaip naudojamės agrotekos paslaugą. Esame labai patenkinti paslaugų kokybę, visada labai punktualūs, visada labai pasiruošę, dar nė karto nebuvo sugedusi technika. Na ir mes labai patenkinti, kad galime 2-3 dienų bėgyje visą 50 hektarų plotą sutvarkyti. Tai yra labai didelis privalumas, esam tuo labai patenkinti.